Labdien visiem! Tai dienėl, kada rek skerst lauko audien. Tai neatsimenu iš tikrųjų, kiek paskutiniam video buvo parodys, bet jei gerai atsimenu, nerodžiau, kad čia nusiardžiau paskui panašiai. Nes tiesiog veindėina teitinas, triniai galvoju. Reikia tiesiog kažką užsiimti. Tai nusirinkau vas priekį. Realiai dabar čia jau vis, kur realiai paleidus praktiškai gal radiatorius išsilopti. Kur tik atsisukau, paimkim prožektorių. Atsisukau kondicionieriaus vamsdėlis. Ten giliau, žodžiu. Dabar išėjau lauk kondicionierių tas freons, žodžiu, ir mes galėsim, sėdėkim tau. Pilna pasileid vamsdėlis. Dar jie gerai apsižiūrė, kartais kažko nepatėmti. Ir tada šunau trauk lauk raštus. Čia pasileid gerai. Žodžiu, lop lauk ir daug nekalbėkiam. Rodo toliau, kas toliau dėsis, kapas atrodys. Plius dar, kol buvau Prancūzijoje, parvažiavau variklio stos, nupirkau keltuvą. Kad nebrekta mažinėtės, nes vis tiek tų projektų bus. Plius nusipirkau dar, parodykėm. Ką patiksliams padins, aš net nežinau iš tikrųjų. Matot, švaistikliam, cilindram ir panašiai pažiūrėti, kad nebūtum susimėts, kodėl tas teiks smirt, kaip ligoniniam kažkokiam vaistinėm, nežinau, žiaurinėl. Tai žodžiu, tau nusipirkau, kad išsiardys variklis, galėsim įdėti, pažiūrėti ir viso, ar nieks nesusimėti, ar niekur nestipriau užvėlį kažkodą sugadėnį. Tai žodžiu, su tau daik nes bais gyvenim naudojasi, tai bus pačiam įdomu iš tikrųjų per psich panaudoti tokį dalyką. Čia tu jums papasakoju, ką reiktuoji, nes net nebūčiau nesugalvojus, būčiau tiesiog jiems žiūrėjęs, ar kaip ką atrodė panašiai, nors tas bais tai prasimeti su mocu. Atrodo vis gera, surenki, žiūrėk, kad nėra nimaž gera, kad nebeprasystų kada kas nors, tai dabar turėsim įrankį, kad galėsim išsimatuoti, pažiūrėti, ar tiksliai vis atitink. Žodžiu, dabar prie plius minus pasileidau, dar sakau, apsižiūriu vamsdėlius, lent po apač, pasileidau vis varžtus, laidynrek susižiūrė, kur vis atsijunga, nes su vien kalbėjau, tai sakė, kad jie vis sunfiškiam padaryti, kad realiai vis laidynas labai paprastai atsijunga. Tai va, ir vas, šiandien reikia nusilopt lauk ir bandyti nusimti vėliam. Po ilgos kovos, po daug varga, variklis ir išimts. Tikrai nesitikėjau, kad teik reikės varikino išlopti. Vakarėlę pradėjau, tai šiandien, dabar turiu apie pos 2 jau, tai šiandien vat išlupom, iškėlėm šiaip netep. Tolimesnė darbą nusilop dėžį pasidėsim čia dabar šiek prasivalyti vėl, peilin kart, atrodo susitvarka vėl šitą šiukšlins. Tai va, reik palet pasidėtum, palet padėsim dėžį, numaunam dėžį, variklį kabinam ant stovelį. Ir viskas. Ir bandysim žiūrėti, kas ten toliau dėl svedom. Šiandien nežinau, kiek čia spės dar pasidaryti, reiktum iš tikrųjų bent jau pasidėdavom palecką kartą, čia man kranilis nesulūžt. Neaiškiai, kiek čia kokybiškas ir aš ne pat pigiausias pirkau, bet, sakykime, palaikys. Tai va, tai žodžiu, dedaus paletį ir pasidedam dėžį, reikės atsijungti dėžį ir judėti toliau. Žodžiu, pagaliau pavyko išlopti. Tikrai buvo belenkiai daug varų. Bet niek, biškai aš prilaužėm kapas laiką. Turbins vamsdėlis suvarėm, čia kur išėm. Tai va, to reiks naują turbin reik vežti ir restauruoti. Bet aišku, kol kas pirmiausia pasižiūrim, kas dėl apačio. Ir tada spręsim toliau, ko darom. Bet manau, kad vis bus sutvarkyti. Žodžiu, įmam darbus. Žadėjau dėti palets, bet po to žiūriu, kad palets bus nesąmonė, tai pasidėjau ant to želį. Ko, apžvelgiam, ko esam nuveikę. Buvo kamerą išsikrovus, tai kol pasikroviau, nemažą kų nuveikiau, tai apsiardžiau variklį, nusimojau nudėžės, dėžį pasidėjau ant to žėlį, pradžių uždėjau ant paletę dėties, bet po to žiūriu, kad bus nepatogiai numauti, pasidėjau ant to žėlį, kad būtum biškai patogiau. Bet pasižiūrėkim variklį dabar, ko esam padarę, ką atrodo. Čia es nusijėmis to pos. Tai pusę dar kol kas reik biškai atsiardyti, bet norint viršų nuardyti, kadangi grundėjins, niek negali nusokti, tai reik dabar pasikabinti ant stovelį. Tada nusiardysim viršų vis
Apsirenkam čia, karoči, biškai kardydam slauk. Kažkokias būdas sugebėjau įlenkti, nuplėšti vamzdėlį, tai tų vamzdėlį reikės naują. Ir žodžiu, nusirenkam vis viršų, tada vėl reikės atgal kabinti atgal ant kranelį, nes čia kardys lauk, nes čia reikės visą atskeisti per taupos visą apačią nuleist dar į apačią, ta prasme paleist, kad galėčiau vėlę išimti lauk. Tai dabar pradžio pasikabinu, nusirenk viršų, kad galėčiau visur prieiti, nes va, čia vis turiu biškį sugrandinį užspaust, tai čia negali dabar išimti. Tai va, tai žodžiu, dabar pasikabinu, nusirdau viršų, tada vėl pakabinu atgal ant kranelį ir bandysim čia ardytis lauką. Grandėnis realiai neseniai keistas, gal 20 000 km pravažiavau tik tą. Tai grandėnis tos pats paliks, nes realiai čia patėjim variklis realiai sukas, niek nepatėjim tikrą, tai čia bus tvarko su grandinėm. Tai kiek domėjaus, būtina įtempėjais keisti. Tas sakė, būtina neseniai realiai vienkartinę. Tai va, tai įtempėja bus nauja, aš dar pasižiūrėjom, kas čia daug ką atrodo, bet manau, kad čia bus gera. Tai va, po to dar reikės čia nusiimti, pasižiūrėti, kaip kaklelė atrodo, ar nieks nėra užvėlį, ar visur normaliai tepalgai, nes jeigu vieni indiklą užvėlį, vadins kažko daugiau galbūt problemų. Tai žodžiu, dabar pradžiai vis tik reikia viską ardyti, žodžiu, ir žiūrėti, kaip atrodo. Tai yra, kim toliau į darbus. Parodysim vėliau, kaip čia kas atrodo daugiau. Na, dar prieš ardant, man skundė, sakė, kad po truputį kažkur dingsta antifriz ir tepals laša. Tai tepals akivaizdu, kad kažkur čia aplinkovo visur. Įstiprė ganėtinai jau vyrėjai. Čia viskus sužiūrėsim tarpins, kada kažkas turbūt jau buvo pradėjus leisti. Na tai va, tai žodžiu. Ir tada antifriz, ta čia atrodo kažkur. Iš kur tikslė, sunku pasakyti, bet greičiausiai čia kur radiatorius stovėjo. Nors tai aš to pasidėkiam. Čia stovau šintaus. Tai greičiausiai iš ano vis įvarė. Tarpinėlį tai tuoik, pakeitėjus neblogat jo, čia stovo jau pilnas suspaudus, sukeitėjus, tai greičiausiai per nuileid lauk, nes čia atrodo gražia. Pribėgius ar, tai dar siurblį reik nusim pasižiūrėti, kas ten dedz. Nes čia šlangelį irgi, pasidėkiam kaip nors, čia šitą šlangelį užšlapė. Tai matysim. Bet tai gerai po žodžiu. Šiaip kol sugalvojau, kaip pakabinti, ir apsikabinau, nes buvai susidūręs. Gal ne visai taip, kaip reikėjo iš tikrųjų, bet visai neblogai čia gavos. Tai jau pasikabinau, dabar reiks apsiversti į antrą pusę. Žiūrėti iš apačios, kaip ten vis atrodo. Matysim, kiek čia reiks dar nusiardyti. Žodžiu. Gerai, bandau dar čia siurblį nusiimti. Ir tada bandysim versti žemint, dar to dumtilį reik nusiimti. Ir vertime su antrą apžiūrom, kas iš antros pasidėts. Pažvelgiam kutore. Tai, žiūrėk, kuo didžios variklis. Tiksliau, bloks varikliaus. Jo čia R6. Yamaha R6 variklis didesnis negu to. Žodžiu, kur radom? Čia vis kapitvarko, čia vis liuks. Vėliams. Užvelts. Kaip čia gaunasi, antrus, trečias ir ketvirtas. Užvelti, o toliau vėl žin. Tai va, pirmadienį važiuosiam pas meistrus, kad užsijam su Velinų remontas ir bandysim vežti parodyti, žiūrėsim, kuo pasakys. Jei pasakys, kad galim suremontuoti, tada varau reik 3 švaistiklių naujų, nes 3 užvelti skaitik, tai reik, bet kurį atveju pakeisti. Nes galbūt galima šiem dar kažku, ten turbūt pakeisti, o toliau, nežinau, čia tada, ko atradau, tai bloki. Štisli nežinau, nikūns dar taštą, bet skleit gars, nes jau torklį bėjom, tai to būtina pakeisti, čia tarpins, vis reik pakeisti, nes šitos rūpėlum pribėgi. Realiai vis tarpins, vis variklios tarpins, reik viskų. Tai dabar iš tikrųjų, ko toliau darysim, tai viskų skaičiuonam, kas gaunas. Tai pradžiu reik vėlins, žinai, gal sutvarkyti. Tada turbins remontas. Ir vis tarpins ir panašiai, tai visko reik iš tikrųjų suskaičiuoti, pasižiūrėti, ar iš jos apsimok tvarkyti. Tai žodžiu, pirmadienį, kol nesužinuosi, ar galim sutvarkyti vėlin, tol kol kas niek toliau nedarom. Tai viskus stumsim iš šon, kažkokiu užsimsim dar, bet
Bet pirmadienį žodžiu niek nebus. Tai laukiam pirmadienį ir papasakos, kai jau nulėks, kumund meistrą pasakys. Nu, hebra, pas mumis atėjo penktadienis, kaip ir baigė savaitę, realiai niek iš tikrųjų net nefilmavau, nes neturėjau nikų filmuoti. Tai antradienį buvau nuvežęs Vėlen, kad pasižiūrėtum, ar įtvarkoms, ar netvarkoms, tai nuvažiavau, sakė, jokių problemų, biškį yra vos palinks, bet viską išteisins, viską padarys. Vėlen apytikslę kainą pasakė apie 120 eurų, tai čia kaip niek baisos. Tada švaistiklė. 4 nuo švaistiklė, tai 2 geri, 2 kaklelį nebuvo užvelti, 4 pasviruot buvau. Tai va, tai 4 nuo, nu kaip nuo iš kitos mašinos. Kaina 100 eurų už vis 4. Tai va, ir dabar dar paimsim prie to paties blok, nes sakė, reikia atsivežti, turėtum čia viską išsimatuoti, aš elips kaip ir bandžiau matuoti, bet kada tu nežinai tiksliai, kaip ten tortas, kiek ten tortas ribs, nu negali pasakyti, nei gera, negera. Tai va, tai pasiėm blokį įsimetu, švaistiklius, pasiėm Vėlen ir vežu. Ir tada per 2 savaitės lyg ir turėtum padaryti, aš bent jau tikiuosi, nes ani vis laik žada, bet ar padarys, tai čia bus matyti. Nes į Vėlen, nes bus paliks 3 mėnesius, tas kol padarė. Tai nu tikiuosi, dabar taip nebus. Jeigu čia po 3 mėnesių viskur reikės surinkinėti atgal, vis to, nu, čia bus tada daug reikalų. Tai va, tai tikiuosi, per 2 savaitę grįšiu, bus vis padaryti. Plius dar, kad gal nepamiršau, kad irgi nuvežus indeklus viskons pats pririnks, kad būtų manyčiai nebūtų nesamonių. Sakė, 0,5 remontinį indeklą turėtumėm telkti. Tai, nu, viskom kol kas labai gera. Va, tai žodžiu, kol kas, mes čia esam išleidę. Nu, dar nesam, iš tikrųjų 100 eurų išleidęs švaistikliam. Tai to galim pasižymėti. Toliau, šiaip viskų, jeigu stengsiu supasakoti, kas kiek įnaun, nes būtų aš pamiršt, nebepapasakoju, tepi galans. Žodžiu, eina apsivalyti biškį variklį, blok tiksliau, bandysiu žinau pasikelti, nežinau, kiek čia sver. Gerai, keliaunam. Palikom visko pas meistrą, o bimbaliok gerėja garsą. Palikom visko vieto, žodžiu, sakė, visko sužiūrės, sutvarkys, padarys iš karto, kai jau atidaus Vėlen įdėti veit, plius nuveš variklį, nuvalys, nuplaus, išplaus vis kanalus, išvanigaus. Žodžiu, bus pilna paruoš bloks atgal surinkimo. Labai gera. Plius aš dar sakiau stumukliu, dabar jeigu nekaš atgal, nes reiks mane dar maniem žaidus pakeist. Pakeisim žaidus, nes jau to pačkai ir išardyti būtų nereik pasikeist. Ir dar aš galvoju po to nereiks tuo galvos ardyti lauk, kad greičiausiai reiks irgi vošto gumelis pakeist. Nes, nu, dabar jau kitaip ir išardyti jau nepaliksim nesutvarkyti. Tai va, ir reiks ieškoti dabar vis piln varikliaus tarpinių. Vis gana tarpins reikia pakeisti. Nes, nu, matėt pats, koks vis variklis buvo pipėks. Tai va, ir, nu, dabar laukti 2 savaitės, bet čia jau minimum realiai. Aš tikiuosi, kad padarys, nors labai daug iš tikrųjų vilčių netų dėl to laik, manau, mėnesį minimum lauksiu. Kadangi mėnesį, tai realiai reiks ir jau gaus vis 6 savaitės, nes aš to vėl išvarau. Tai žodžiu, grobė, sakykime, po 2 mėnesių galbūt mašinų bus surinkti. Bet dar, sakykime, tikėkime, kad bus gal greičiau padaryti. Tai žodžiu, dabar teik.